mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsėme tiesioginę transliaciją iš Utenos, transliaciją, kurią pristato Mazars, čia jau visai netrukus. Sezone yra žaisti vieną, atkrintamosios jau visai kita kova ir... Tai tu, mėla, mes, o aš tave pakeisiu, kai jau matysiu, kas yra blogai. Vis daugiau minučių, vis daugiau pasitikėjimo iš trenerio ir matom, kaip... Smagiai jaučiasi ant parketo šaulys. Čia dar Utenos komanda. Kas man patinka, kad jie skaito situaciją. Jostas Burmanavičius. Antras dabar naudingiausias lygos žaidėjas po Martino Echodo prastesnio pasirodymo prieš rytą. Usmanas Drame. Vėlgi, gynyba nėra tikrai tokia aktyvi iš Jonavos pusės ir... Simonsas po krepšiu ieškojo Mariaus Valinsko gerai įvertino situaciją Larsonas, bet čia ataka tęsia Utena ir... 50 yra labai skaudus, kai tu jau beveik turi kamuolį ir dar gauni dėjimą. Burmanavičius atakavo Simonsą, bandė įsibėgėti Burmanavičiui. Edvinas Šeškus prašo kamuolio ten pranašumo situacijoje su Starksu. Lukas Greišmontas gauna bloką nuo... Navas, atsakymas čia, Marinkovičius, kaip pergudravo Simonso, Ivanas Marinkovičius. Jau atakai. Bet man būtent asmeniškai nėra blokas dalykas. O! Piruetas. Nedažnai tai pamatysi žaidžiantį Šarūną Beniušį. Edvinas Šeškus, kaip pergudravo Jaskučį Smitą ir na, negalima. Tikrai, šis kelnys prasidėjo daug kitaip negu pirmasis, daug užtikrinčiau Jonavos ekipai. Čia ir vėl Skučius Smitas. Mes kalbėjome antrajame kelnie, kad Jonava būtent yra ta komanda ir dabar jau pritikti. Ar tai Betsip LKL, ar tai galbūt kažkur į užsienį išvykti? Čia vėl kyla Justas Burmanavičius. Tim Simonsas dabar priėmė kamuolį, Skučius Smitas atgal Simonsui, šis dešinė ranka. Tai sekundė, Skučius Smitas nerado opcijų. Marius Valinsko sudėtingas metimas, bet pavyksta pataikyti. Šiandien neblogai ieškojo komandos draugų pirmoje rungtynių pusėje. Gera to nelengvas metimas, bet pataikyti pavyksta. Matome, kad TJ Starksas pasodintas yra net tarp trenerių, tai manau, kad pirmą momentą gavę jį kels vėl... Jis atsitraukęs Drame. Evaldas Šaulys iki galo, pražanga ir taškai čia. Taip pick and roll žaisti yra taip pat į Drame. Pats iš tolimos distancijos, TJ Starks. Manavičius pereina su kamuoliu į kitą aikštelės pusę, pats įsibėgėja Justas Furmanavičius. Larsonas prie Starkso, Starksas iš toli, dar vienas TJ Starkso. Edvinas Šeškus ieško komandos draugų, Drame pats atlieka metimą, per trumpas jis. Edvinas Šeškus čia dar suspėja išmesti kamuolį, bet nepataiko ir jis. Tuo viskas ir baigėsi čia, 88-85.